Sveiki, šiandien kaip visada aš esu Minske, o už savo nugaros įjungiau kažkokią Vengrijos gatvę, kad atrodytų, lyg tai aš keliauju Vengrijoje. Iš tikrųjų, kaip mane demaskavo Laisvės TV, bomžas Šarūnas Černiauskas, aš esu Minske. Tai vat, ir kadangi tik tai Minskas man suteikė politinį prieglobstį ir dėl to aš dabar uždarytas esu Baltarusijoje, bijau išvažiuoti Vengriją, bijau vaikščioti Vengrijos gatvėmis, kadangi mane ieško Lietuvos policija, šiandien aš šlovinsiu autoritarizmą. Šlovinsiu autoritarizmą ir dergsiu Europos vertybės, dergsiu Europos demokratiją ir žmogaus teisių apsaugos sistemą. Kokiu aspektu? Dėl infliacijos. Dėl infliacijos. Vat aš prisimenu, aš Baltarusijoje buvau prieš 2 metus ir tada jo ekscelencija Aleksandras Lukašenka, tas pats, ta pati jo ekscelencija, kuri suteikė man politinį prieglobstį, pasirašė dekretą, kurio uždraudė kelti kainas parduotuvėse be specialiosios prezidento komisijos leidimo. Ir dar, ką padarė Lukašenka, jis pasirašė tą dekretą, kad draudžia kelt kainas nuo pasirašymo dienos. Tai yra nuo tos dienos, ne nuo rytojaus, o vat iš karto. Ir iš karto tą pačią dieną po visas parduotuvės išvažiavo policijos reidai. Ir, kaip sakė po to propagandinė Baltarusijos televizija, tą pačią dieną sulaikė ir uždarė į kalėjimą 60 verslininkų. Ir kitą dieną vėlgi naujienos Baltarusijos rodė kažkokį verslininką, aš vat nežinau tiksliai, aš negaliu jums pasakyti, ar tai buvo didžiausių prekybos centrų, kaip Lietuvos Maxima, Rimi ar ten Norfa vadovai. Bet kažkokius verslininkus rodė, kurie praleido parą kalėjime. Ir jie tenai, aišku, prieš kamerą, per naujienų laidą tenai Baltarusijoje sakė, kad jie yra kalti. Sakė, esu kaltas, esu labai kaltas, kad pakėliau kainas. Atsiprašau, daugiau to niekada nebus be prezidento komisijos leidimo niekada nebus keliamos kainos. Ir tai buvo prieš 2 metus, kai aš buvau vat, paskutinį kartą Baltarusijoje. Ir tada, aš prisimenu, sekančią dieną aš nuėjau į parduotuvę. Tiesiog į supermarketą, kuris prie mano namų buvo. Ir visur nuolaidos. 50%, 50, 70%, visur nuolaidos, visų prekių. Ir dabar klausimas, ar šita politika yra veiksminga? Na ir kaip mes matom, iki šiol Baltarusijoje kainos yra mažesnės nei Lietuvoje ir infliacija yra mažesnė nei Lietuvoje. Ekonominis augimas Baltarusijoje yra 2,8%, kas yra daugiau, 3 kartus daugiau nei Lietuvoje. Tas ekonominis augimas, tarp kitko, aš labai abejoju, ar Lietuvoje yra 1% ekonominis augimas. Man atrodo, Lietuvoje yra stagnacija, man atrodo, Lietuvos ekonomika susitraukia, o ne auga, kaip tenai skelbė Lietuvos propagandistai. Ir ką, kur aš matau tęsinį šitos autoritarinės politikos, suprantat, nu, yra prezidento komisija, kuri vertina, ar kainų kėlimas yra pagristas. Ir jeigu nepagristas, nu, tai tada važiuoja policija, paima tą verslininką, sumuša, pasodina į autobusiuką ir išveža nakvot į kalėjimą, kol jis tenai neatsipirks ir nesumokės baudų ir po to paleidžia. Bet ką, kur yra tesinys? Tesinys buvo vakar šitos politikos, Aleksandro Lukašenkos. Tesinys yra Salvadoro Respublikos prezidentas Nayib Bukele. Nutarė pakartoti tą patį, ką pasakė, ką padarė Lukašenka. Jį irgi jam sukėlė nerimą Salvadoro prezidentui Naibui Bukeliai, sukėlė nerimą tai, kad Salvadore taip pat prasidėjo infliacija. Ir jis taip pat išleido dekretą, kad viskas
Kainų kelt negalima. Nu, biški kitaip sureguliavo, yra jo nuostabiausias pasisakymas. Dabar pažiūrėsim po mano šitos kalbos, pažiūrėsim, ką sako Bukelė. Aš išversiu į lietuvių kalbą iš pradžių. Aš žvengiau. Aš iš kiekvieno sakinio. Ką jis sako? Jis sako ką? Bukelė sako, kad prekybos tinklai, parduotuvių savininkai, verslininkai piktnaudžiauja Salvadoro tauta, keldami kainas. Nepagristai keldami kainas. Ir Bukelė sako, kad jis supranta, kad yra krizė finansinė visur, pasaulyje, Ukraina. Bet reikia pagrysti kainų kelimą ir valstybė prižiūrės, ar kainos kyla pagristai. Ir ką sako po to Bukelė? Bukelė yra žinomas, jis laimėjo rinkimus, Salvadoro prezidento rinkimus 2019 metais. Ir nuo 2019 iki dabar jisai pasodino į kalėjimą 76 tūkstančius žmonių. 76 tūkstančių žmonių. Ir mane labai prajokino jo kalba, dėl to, kad jis sako, kad jis nejukauja. Kad verslininkai yra mafija, tie, kurie kelia kainas, jie, tai yra mafija ir su jais bus pasielgta lygiai taip pat, kaip su tais banditais, kaip su tais 76 tūkstančiais banditų, kurie dabar yra kalėjime. Iš tų 76 tūkstančių banditų, apie 40 tūkstančių banditų gavo laisvės atėmimą 40 metų. Ir greičiausia po 40 metų jų vis tiek nepaleisti laisvę, jiem sugalvos kažkokį naują straipsnį, dėl to, kad greičiausiai nepaleis. Aš manau, nu, jeigu Bukelės politinė jėga po 40 metų dar bus valdžioj, viskas gali įvykti šiame pasaulyje. Tai vat, aš tarp kitko buvau Salvadorė paskutinį kartą, dėja, tik tai 2018 metais. Aš šiais metais planavau skristi Salvadorą, bet per klaidą nusipirkau bilietą ne į Salvadorą, o į Kolumbiją. Ir nuskridau į Kolumbijos Respubliką. Labai norėčiau pamatyti būtent Bukelės Salvadorą, nes kai aš buvau Salvadorė iki Bukelės atėjimo į valdžią, tai buvo pavojingiausia valstybė pasaulyje. Ten buvo daugiau žmogžudyščių nei Afganistane, kur vyko karas. Suprantat, Afganistane karas, o Salvadorė karo nėra, bet nužudoma daugiau žmonių nei Afganistane ir Irake. Dėl to, kad tai yra banditai, tai yra mafija, žudė žmonės, plėšė, prievartavo ir taip toliau. Ir ta mafija tai buvo va, tie 76 tūkstančiai žmonių, kuriuos visus Bukelė uždarė į kalėjimą ir ten jie yra, ten labai sunku iš tikrųjų tame kalėjime žiūrėti, ten, labai žiauriai elgiamasi su banditais, bet Salvadorė buvo tokia situacija, kad banditai ant tiek buvo drąsus ar nagli, kad jie sau darė tatuiruotę ant kaktos su skaičiumi, kiek žmonių jie nužudė. Ir kai kurie banditai rašė, va, nužudžiau 15 žmonių, pavyzdžiui. Supratat? Ir toks, bled, tatuiruotė ir jis vaikšto po miestą, jis, bled, visi jo bijo ir taip. Va tokiam lygmeny buvo gyvenimas Salvadorė, kai aš ten buvau 18 metais. Bet dabar, va, Bukelė 76 tūkstančius šitų banditų pasodino į kalėjimą ir ten užtatuiruotę. Tiesiog užtatuiruotę sodino į kalėjimą ir užtatuiruotę galima gauti 40 metų kalėjimo Salvadorė. Nes jie neturi įrodymų, kad tai yra jis tikrai nužudė tiek, bet kadangi ant kaktos jis tam pasapatė. Jie dar, supranta, dar yra kelios gaujos, buvo kelios gaujos Salvadorė ir jie dar darė tatuiruotės su gaujos pavadinimu. Tai viskas, tie laikai pasibaigė. Dabar Salvadoras yra saugiausia valstybė Lotynų Amerikoje. Ir aš labai norėčiau ten nuvažiuoti. Ir ką man vat dažnai sako, kad Lietuvoje negalima sureguliuoti infliacijos dėl to, kad Lietuva yra euro zonoje. Lietuva neturi savo valiutos. Nes, suprantat, kai tu turi savo valiutą ir savo centrinį banką, kuris reguliuoja šitą valiutą, iš rinkos galima ištraukti pinigus ir tokiu būdu sumažinti infliaciją. Tokios galimybės yra. Bet Lietuva neturi savo centrinio banko.
Ir va dėl to sakoma, kad Lietuvoj suvaldyti infliacijos negalima. Tai va Salvadoras taip pat neturi savo centrinio banko. Nu kaip, jis yra kaip Lietuvoj. Salvadoras yra dolerio, JAV dolerio zonoje. Tai jie neturi savo valiutos. Jie negali spausdinti valiutos. Ir kadangi jie negali spausdinti valiutos, kaip ir Lietuva negali spausdinti euro, jie ir negali ištraukti iš rinkos dolerio. Ir vat nepaisant to, vat čia vat jum yra paneigimas, kad iš tikrųjų labai daug priklauso nuo prezidento. Ir vat kaip Bukelė sako, kas mane dar prajokino, Bukelė savo kalboj sako, kad nėra baudžiamajame kodekse, šiuo metu baudžiamajame kodekse, Salvadoro, nėra straipsnio, kuris draustų kelt kainas. Tačiau, sako Bukelė, tačiau sako, mes sudinsim į kalėjimą šitos visus verslininkus už mokesčių nemokėjimą, už neteisėtą prekių laikymą, už neteisėtą prekių įvežimą ir sako, mes sugalvosim, už ką pasodint į kalėjimą ir visi visi verslininkai, kurie kelia kainas, sėdės kalėjime. Ne už kainų kelimą, mes sugalvosim kažką. Tai yra labai juokingi žodžiai. Bet Bukelė, suprantat, kadangi jis jau pasodino į kalėjimą 76 tūkstančius piliečių, nu visi supranta, kad dar keli šimtai verslininkų jam kaip pirštą apmiršt. Tai vat, tai šita kainų reguliavimo politika, kaip mes matom, ji taikoma sėkmingai ne tik tai Baltarusijoje, bet ir Salvadore. O Salvadoras yra panašus į Lietuvą tuo, kad Salvadoras taip pat neturi savo valiutos. Ir jis priklauso nuo dolerio zonos. Jis yra dolerio zonoje. Ir ką dar labai svarbu suprast, kad prezidentas Lietuvoje skiria generalinį prokurorą. Tai yra prokuratūra, iš tikrųjų, jinai yra pavaldi prezidentui. Kaip ir Baltarusijoje, kaip ir Salvadore. Ir suprantat, vat tame ir esmė, kad jeigu tu nori sutvarkyti, jeigu tu nori panaikinti, blėt, visas gaujas kaip Salvadore, tai yra įmanoma padaryti. Jeigu tu nori suvaldyti kainas, štai jums pavyzdys. Baltarusijoje viskas yra pigiau. Ir Salvadoras, vat, tai buvo ar vakar, ar už vakar. Šiandien aš apie tai naujienas žiūrėjau Panamos televizijoje. Šiandien, tai vadinas, tai vakar, už vakar. Jau dabar Panamos televizija sako, kad jau dabar sumažėjo visos kainos. Visur. Visose Salvadoro parduotuvėse yra nuolaidos visur po 50%, po 70% nuolaidos visose parduotuvėse Salvadore po šito prezidento pasisakymo, dėl to, kad žmonės žino, kad generalinį prokurorą, blėt, jis paskyrė, jis sako, nėra nusikaltimo, kainų kelimas nėra nusikaltimas, bet mes, blėt, sodinsim jūs į kalėjimą už mokesčių nemokėjimą, už neteisėtą produktų laikymą kažkokį, už sugedusį, blėt, pieną, a jeigu mes rasim sugedusį pieną ir pasodinsim į kalėjimą visus. Suprantat? Ech. Va taip yra. O lietuviai, va, proto nėra. Labai durna tauta. Nemoka išsirinkti normalaus prezidento, kuris turėtų kiaušus. O, va, nuolat renka kažkokius šitos pedofilus kaip Nausėda ar ten dar kažkoks. Que voy a hacer un llamado como el que le hicimos a las pandillas al inicio del 2019. Le dijimos paren de matar o no se quejen después. Pues yo les voy a dar un mensaje a los importadores, comercializadores, mayoristas y distribuidores de alimentos. Paren de abusar del pueblo salvadoreño o no se quejen después. Porque todos están fichados y ustedes lo saben. Ustedes saben los delitos que han cometido. No va a ser la multa por el incremento de los alimentos las que les vamos a poner. No se quejen después. Yo espero que mañana los alimentos estén a precios más bajos de lo que estaban ahora. No es broma. Como se lo dijimos a las pandillas en el 2019 y se dieron cuenta que no era broma, ¿verdad? Entonces, importadores, distribuidores, comercializadores y mayoristas de alimentos,
paren de abusar. Hay incrementos que son justificados, de acuerdo, subió 10%, subió 10%. Pero que por un rumor que hubo una lluvia va a subir el doble, es un abuso. Y ustedes saben los delitos que han cometido en los últimos años. Y bueno, estábamos ocupados con las pandillas, no teníamos tiempo de ir tras esos otros delitos, pero ahora sí tenemos tiempo. Paren de abusar, yo espero precios más bajos mañana o van a tener problemas. Vienykimės ir kartu mes nugalėsime Lietuvą. Prisirašykite prie mano kanalo, o jeigu jums reikia parašyti skundą į Europos žmogaus teisų teismą arba aukščiau į Jungtinių tautų organizacijos teisminės institucijas, parašykite man e-mailą.